aikštėje Daka Lietuvaitės ir pasižiūrėkime, kuo pasibaigs. Ši pirmoji standartinė situacija, kabinamas kamuolys ir kamuolys vartose, tačiau pražanga. Šafranovič. Ir tai galbūt privertė pakoreguoti sudėtį, o čia galimybė ir daug rikošetų, daug blokuotų smūgių, tačiau nepavyksta. Geltona kortelė. Sabatauskaitė ir tęsiasi Lietuvos rinktinės ataka, vienas pavojingesnių prieimų prie vartų ir čia kairė koja. Judita Sabatauskaitė pabando ir šį kartą jau pavyksta pagaliau pereiti varžovų aikštės pusę be problemų, tačiau nuošalė atsiduria. Ir visai pavojingame plote, tačiau ir Latvijos. Nieko ten per daug nenuveikė, o čia galimybė bėgti į kontrataką ir išbėga, tačiau... Priekim. Sabatauskaitė ir čia jau galimybė smūgiuoti. Pavojingai čioka kamuolys ir tai jau buvo realu, tai jau buvo galimybė mušti į vartį. Viskas, finalinis rungtynių švilpukas, skelbintis Lietuvos merginų rungtynės. Sąlyginė pergalė, lygiosios 0-0, tačiau toks rezultatas palankus, 4 taškai iškovoti per 2 rungtynes ir Baltijos taurė. Atitenka Lietuvos merginų rinktinė, jos džiaugsmas dabar aikštės viduryje.